Sveiki atvykę į laidą Ginčas, mes diskutuojame apie krepšinį. Saulius Kuzminskas, mūsų svečias šiandieną, Donatas Urbonas, Kęstas Rimkus. Be abejo, kalbame apie Kauno Žalgirį. Jis pasileidžia į nuotykius Eurolygos ketvirtfinalyje, rungtynių seriją iki 3 pergalių su Stambulo Fenerbahçe. Turkijos klubas, kaip žinia, buvo laimėjo pirmąją vietą reguliariame čempionate, Kauno Žalgiris 8. Atrodo, šansai galbūt ir nėra didelė, apie tai ir padiskutuokime šį kartą. Ką apskritai, Sauliau, pats manai apie artėjančią ketvirtfinalio dvikovą? Aš esu nusiteikęs optimistiškai, manau, kaip ir dauguma lietuvių. Nors kiek teko dabar paskutiniu metu skaityti krepšinio pasaulio žmonės, ekspertai šiek tiek nuvertina Žalgirio galimybės patekti į finalinį ketvirtą, bet aš su jais negalėčiau sutikti ir manau, kad Žalgiris tikrai pakovos ir parodys Žalgirio tą stiprią jėgą ir tą gerą jų žaidimą. Saulytas optimistiškai, tai čia kiek čia? 3-2, 2-3, 1-3, kas yra optimistiškas svertinimas? Optimistiškas aš manau, kad bus apylygio kova ir tikrai nebus, kad ten iš karto Fenerbahçe galima įsireikšti, nueis tiesiog 2-0. Aš manau, gali būti ir 2-2 ir tada bus lemiamas varžybas, tai va, aš to labai tikiuosi ir jiems to linkiu. Tai. Kokie, Sauliau, tavo argumentai tikėjimo Žalgiriu? Argumentai būtų, kiek teko matyti paskutinės, tas svarbiausias rungtynės prieš Realą, jų ta kibi gynyba, ta prasme, griuvimas ant kiekvieno kamalio, ko pasiekoju, manau, jie tą gynybą tikrai išnaudos ir prieš Fenerbahçe, prieš perimetro žaidėjus, kurie yra pavojingiausia jų, manau, jėga. Žinau, kad tu su manim gal truputėlį nesutiksi, bet nes Fenerbahçe, kaip žinome, yra geriausiai tritaškius metantį komandą Eurolygoje. Slukas, Datome, Guduričius ir visi kiti, jų procentai tikrai yra neįtikėtina aukšti, beveik 50% jie meta tritaškius metimus. Pastebėjau, kad 8 žaidėjai meta taikliau negu 40%, kai Žalgiriui yra tokių tik tai 3. Taip. Jeigu mes sustabdytume jų tos tritaškius metimus ir išnaudotume savo jėgą po krepšiu, kur tikrai yra dabar, manau, dominuojanti, kas liečia mūsų aukštą ūgius, aš manau, kad mes tikrai pajėgus su jais kovoti kaip lygus su lygiais. Aš galbūt nesu toks optimistiškas kaip Saulius ir negaliu pasakyti, kad tai bus galbūt 2-2 ir 5-os rungtynės Stambule, bet mano spėjimas būtų toks logiškas, galbūt 1-3 Žalgirio nenaudai, bet aš matau kabliukų, kur Žalgiris gali kabintis ir aš kartais galvoju apie tą intrigą. Na, galbūt net jeigu 0-3 serija baigtus, tai nebūtinai reiškia, kad serija būtų be intrigos, nes man atrodo, kad Žalgiris su Fenerbahçe gali kautis iš paskutinių visus 3 kėlinius, o ketvirtajam kaip ten bus dar neaišku, nes rungtynių istorija su Fenerbahçe rodo, kad Žalgiris labai dažnai išlikdavo kovoje iki paskutinių minučių, iki paskutinio kėlinio ir tos pačios rungtynės Kaune Žalgiris netgi buvo priekyje ir atrodo kontroliavo žaidimą, kol neparėjo tasai smūgis per pakaušį 2-ženklių skirtumo. Atsiminkim finalo ketvirtą pernai Belgrade, net kai Žalgiris traumuotas ir išėtėjo žaidė Stambule, ten buvo tų kabliukų, kur Žalgiris dar bandė kabintis ir momentais kabindavos. Vis dėlto manau, kad galutiniam tam kelinyje, ketvirtame kelinyje, galbūt visoje serijoje, atsilieps Fenerbahçe patirtis. Visų pirma, Želko yra atkrintamųjų varžybų meistras, 19-1 per visą jo play-off istoriją. Tik pernai Fenerbahçe vadovavimo Želko pirmą kartą ketvirtfinalio seriją pralaimėjo Baskoniai vieneris rungtynes. Ir tai daug ką pasako apie Želko sugebėjimus ir Fenerbahçe komandos talentą. Taip pat Želko komandos dažniausiai būna tos, kurios dar geresnį žaidimą demonstruoja nuo atkrintamųjų varžybų. Todėl mane net šiek tiek stebina šita Fenerbahçe forma, kokia buvo reguliariajame sezone, nes Feneris iškovojo 25 pergalės, yra absoliutus Eurolygos rekordas ir iš esmės dažniausiai Feneris lėtai įsibėgėja ir galingai finišuoja ir finišuoja pasiekęs tą geriausią formą svarbiausių rungtynių metu, ar tai būtų play-offai ar finalo ketvirtas. Taip kad man bus įdomu pamatyti, kaip Feneris išlaikys tą aukščiausio žaidimo kreivę, bet aš matau kabliukų, kur Žalgiris gali kabintis, bet nematau, kad tie kabliukai leistų persverti serijos rezultatą arba gal net tikėtis 5 rungtynių. Taip ir iš tikrųjų, kalbant apie Fenerbahçe sportinę formą, iš pastarųjų 6 rungtynių Eurolygoje jie laimėjo 4. Jeigu pažvelgtume į Žalgirį, 6 pergalės iš eilės, toks buvo finišas. Taip. Ir tai irgi tikriausiai gali būti argumentas, tikintis, kad Kauno Žalgiris dabar yra idealios sportinės formos, gal net ir
mums neaišku iki galo, kokios jis yra, nes žaidimas kyla ir aš galvoju, kad jie dar gali sužaisti savo geriausią Eurolygos mačą, galbūt ir ketvirtfinalio serijoje. Tai, kita vertus, aišku, iki šiol tikriausiai per tas net ir šešerias rungtynės mes nežaidėjome su tokia pavojinga komanda kaip Fenerbahčia. Ir Obradovičius, tas meistras, kuris tikrai neleistų Žalgiriui pasivyti, jeigu kaip tai yra pavykę rungtynėse Tel Avive arba Pirėjo, ar ne, kai Žalgiris tai pavyko. Ir galvoju, prie Obradovičiaus tai nepasikartotų, jis tam iškirstų kelią. Treneris negali užkirsti kelio, manau. Treneris gali daryti, duoti įrankius, bet viskas priklauso nuo žaidėjų. Čia lygiai tas pats Žalgiryje, Fenerbahčėje, na, kad ir kokie meistrai yra treneriai, bet žaidėjai irgi yra tie atlikėjai, kurie gali išpildyti. Taip kad nemitizuočiau to taip ant Obradovičiaus ir kita vertus kalbant... Tai jis turi puikus įrankius, aš ir kalbu apie žaidėjus. Žalgiris, iš esmės, talento prasme, Žalgiris na, negali konkuruoti su Fenerbahčė. Bet yra o gal gali? Paklauskime Saulius. Saulius minėjo vieną poziciją, kur Žalgiris galėtų būti tvirtesnis. Aš manau, po krepšių Žalgiris šiai dienai galėtų konkuruoti su Feneriu. Manau, tas pas Deivisas, jisai yra šiek tiek panašaus tipažo kaip ir Veseliai, bet jis, manau, jam yra neparankus varžovas. Kiek kodėl? Kodėl man kiek teko pasižiūrėti varžybų istoriją Žalgirio ir Fenerio? Tai Deivisas tikrai nedominuodavo tose rungtynėse prieš Žalgirį, kada puldavo prieš Deivisą. O Deivisas tikrai naudingai ir produktyvai išnaudodavo savo laiką. Veselis nedominuodavo, ne? Taip, Veselis nedominuodavo, taip norėjau pasakyti. Ir šiuo metu mes matome, kokia yra Deiviso forma ir net mūsų kitų aukštų pataiko ir net iš vidutinio nuotolio ir taip toliau. Mes turim tą patį ir Thompsono, kuris tikrai, manau, dabar gerai įsijungė į Žalgirio sistemą, tai va, tai aš manau, jeigu nėra daug tų ginklų, tai reikia atrasti nors tos mažuosius ir jais pasinaudoti. Aš manau, kad mes po krepšio esame tikrai pakankamai galingi ir, kaip sakoma, nugalėsim iš naujo. Aš pritarčiau Sauliau, kad jeigu mes ieškom pranašumų, tai va, po krepšiu gali ir būti tas pranašumas. Nesakau, kad lygioj situacijoje Deivisas yra pranašesnis už Veselį, bet Veselį dabar buvo traumuotas. Taip. Jis po truputį įvedinėjimas į formą, į tą žaidybinę formą, kad galėtų žaisti atkrintamosiuose, bet jam nebus lengva. Be to, Geoffrey Lavernas, neaišku, kada grįš serijos metu, ir vėlgi jo nebuvome rotacijoje, sutrumpina Fenerbahčė pasirinkimą ant atsarginių suolo. Taip kad Šaras yra ir Žalgiris yra treneris ir komanda, kurios visą laiką naudojasi varžovų trūkumais, varžovų silpnosiomis vietomis ir net nebejoju, kad priekinė linija bus ta vieta, kur Žalgiris bandys ieškoti savo pranašumų. Manau, kad ir Kostas Lukas bus tas žmogus, į kurį bus suteltas visas gynybos dėmesys. Tikiu, kad, nežinau, jis bus daužomas, kaišomas panoškės, spaudžiamas po visą aikštę ir polime varginamas ypač per aukštesnius gynėjus, kad tik kuo labiau išjungti į žaidimą, nes mano akimis Slukas yra pagrindinis žaidimo variklis, net tas pats Veselis, jeigu jis yra top 3 žaidėjas viso Eurolygoje pagal naudingumo balus, tai 80-70-60% visų to naudingumo balų turėtų ateiti iš Sluko ir perimetro žaidėjų. Tikriausiai taip, bet Šaras prastai ir pabrėždavo Sluko pavojingumą, jo lyderio savybės, kita vertus jo uždengti graikui ir nepavykdavo. Per pastaruosius dviejus mačius su Žalgiriu jis rinko po 17 taškų. Reikia pasibėgti, kad dažniausiai ir Slukas ir Veselis iš tikrųjų sužaidė pakankamai neblogas rungtynės ir sunku limituoti tokius aukšto lygio žaidėjus. Svarbu tik Žalgiriui apsisaugoti nuo tų nenuspėjimo X faktorių. Pavyzdžiui, Stambule toks buvo Melitoglu. Praėjusiose finalo ketvirto varžybose Belgrade Bobby Dixonas nužudė Kauno Žalgirį. Taip kad Žalgiris turi, vėlgi čia tokia beveik neįmanoma misija, turi lygiai ir apriboti tuos du talentingiausius žaidėjus, bet to pačiu apsisaugoti nuo X faktorių, kurių ant Fenerio suolo yra pilna. Komanda tokia gili, ten yra tiek daug talento, kad sakau, Žalgiris pagal jį negali pakonkuruoti, bet man patinka tai, kad Žalgiris ir Feneris yra panašios komandos, jie žaidžia panašių žaidimo stiliumi, maksimalus puolimo efektyvumas, lėtas žaidimo tempas. Gudrus krepšinis, aiški sistema. Sakau, Feneris turi daugiau talento šitoje situacijoje, bet vėlgi, Šaras prie Želko, Šaras gerai pažįsta Želko, tas pats Želko pažįsta gerai Šarą, taip kad labai daug įdomių mikrodvikovų, kurios išaiškins, kas bus nugalėtas. Sauliau, gal irgi teko pastebėti, dėl ko Fenerbahčė tavo nuomonė yra tokia stipri, tokia stabili, jau pastaruosius ketverius metus visada patenka į finalo ketverto varžybos ir dabar šis sezonas irgi buvo stabilumo įrodymas.
Aišku, pradėkime nuo trenerio, tai yra geležinė ranka, geležinė tvarka, visi žino, ką jiems, visi žino savo pozicijas, visi žino, ką jiems reikia daryti. Komandoje nėra daug ten tokių individualistų, žaidimas parengtas komandiniais veiksmais, jūsų suoliukas tikrai labai ilgas, galim pat atkreipti dėmesį, žaidė prieš Milano komandą, be abejo, aš stebėjau. Ir dėmiai stebėjau. Kaip jie sužaidė Mindaugas Kuzminskas tose rungtynėse? Tose rungtynėse jisai kaip, neblogai sužaidė, bet ką aš norėjau pasakyti, atrodė keli žaidėjai iš pagrindinės starinio penkto yra traumuoti, bet suolo žaidėjai, jeigu juos galima tai pavadinti, tai suolo žaidėjais jie tikrai pasirodė ne ką blogiau ir buvo įtraukti tą sistemą ir atrodė, kad tų traumuotų žaidėjų net netrūksta. Tai labai tikrai sunku, va, kaip tu minėjai, labai labai sunku atrasti jų silpnųjų kažkokių vietų. Treneris susirenka tuos 12 žaidėjų prieš sezoną, jisai žino, kurioje vietoje žais, kaip juos išnaudos ir dėl to jie yra tokie stiprus. Tai va, tai ištikrinai. O lengvoje pulioje pozicijoje, ne? Kalbama viena vertus, kad Kaliničius žaidžia turbūt geriausią sezoną per savo karjerą. Kitoj pusėje, man atrodo, Edgaras Ulanovas yra panašaus lygio krepšininkas. Ar sutiktumėt su tuo? Nežinau. Aš net nemanau, kad šita mikrodikova bus tokia labai reikšminga ir tokia svarbi šiuose rungtynėse. Taip, kad nemanau, kad reikėtų net ją akcentuoti. O lygio skirtumai, vėlgi, manau, ne po šio sezono mes galim lyginti Ulanovą su Nikola Kaliničium. Gal po praeito mes galėjom sakyti, kad Ulanovas galėtų būti tas, kuris galbūt pakeistų Kaliničių, jeigu Želko nuspręstų jo atsakyti. Šį sezoną dar Edgarui pritrūko. Gerai, intriguojantį seriją nusimato. Jeigu kalbėtume apie bendrą rezultatą, koks jis galėtų būti, mes matėm, kad Eurolygos ekspertai dažniausiai sako 1-3, Fenerbahčia turėtų laimėti, ne? Buvo ar 3-0 variantas toks, netgi, kad Feneris nušluos Žalgirį. Taip, Donatai, tu turi savo nuomonę? Aš sakau, mano logiškas spėjimas yra 1-3, bet matau tų rezervų. Kita vertus, man bus labai įdomu pamatyti, ar Žalgiris išlaikys tą gerą bangą, ant kurios jojo čia keletą pastarųjų savaičių, nes išlaikyti tokį žaidimo ritmą yra tikrai nelengva, bet Žalgiris neturi nieko ko prarasti. Jiem dabar tai jau yra šventė, tai yra stebuklas, kad jie žaidžia krintamosiuose. Ir manau, kad Žalgiris turi kozirių, dėl ko galėtų mesti įdomą iššūkį Fenerbahčiai. Sauliau, 2-3? 3-2? Aš sakyčiau, norėčiau, kad būtų 3-2, bet žiūrint optimistinių variantų būtų 3-2, aišku, būtų čia svajonė ir visos Lietuvos didžiulė šventė. Atsakyčiau, kad 3-2 Žalgirio nenaudai. Tai. Aš prisidėčiau prie Sauliaus, jeigu. Bet aišku, tai jau būtų irgi turbūt geras rezultatas, didžiulė intriga, ypač jeigu mačas nusikeltų iki penktosios dvikovos Stambule. Aš manau, labai visa ta serija priklausys nuo antrų rungtynių Kaune. Jeigu, aišku, nieks nežino, kaip, ta prasme, jos bus antros rungtynės, be abejo, kad bus. Antros Kaune. Taip, antros po pirmų, ta prasme, tiesiog antros serijos rungtynės. Stambulė, Stambulė bus. Taip. Antros rungtynės, jeigu bus, tai nuo jų labai daug kas priklausys, tai aišku, nenuvertinam patų pirmų varžybų, bet. Tai va, tai jeigu serija bus 1-1, tai visko dar gali būti. Aš labai tikiuosi, bet reikia žiūrėti realistiškai. Priminame, kad ketvirtfinalis startuoja antradienį Stambule, antrasis serijos mačas vėl Stambule ketvirtadienį. Tada serija sugrįš į Kauną balandžio 23 dieną, jau sausakimšoje, tikrai mes tą žinome, Kauno Žalgirio arenoje įvyks trečiasis mačas. Galbūt kauniečiam pavyks laimėti ir vesti seriją tolin, ketvirtasis mačas vėl vyktų Kaune, penktasis nukeliautų į Stambulą, jeigu jo prireiks. Taigi tai buvo laida Ginčas, sekite Kauno Žalgirį, sekite ir mūsų naujienas 15 min naujienų portale, taip pat klausyk programėlę ir YouTube kanale.